norėjau paklausti gal taip pokalbio įsivažiavimui. Vaikai paprastai perima iš tėvų kažkokias tai charakterio savybės, gyvenimo principus, vertybės. O Giedre, ką jūs perėmėt iš tėčio? Kokį tą paveldą? Ar galėtumėte vardinti? Galiu pradėti nuo to, kad kai mes buvom maži su broliu, pirmiausiai mūsų vardai. Aš Giedre, esu vyresnė, o mano brolis yra Aušrys. Tai toks derinys mano vaikystės laikais buvo keistokas ir žinoma, kad visi painiodavo vardus. Aš mane vadindavo Aušra, o brolį Giedrium. Tas atrodė normaliau. Bet tokie keisti vardai atsirado dėl to, kad mano mama gimus Kaune. Jie gyveno Žaliakalnį. Žaliakalnį buvo prisikėlimo parapija ir tos parapijos klebonas, kunigas Kapočius, tarsi netgi skatino tų vadinamų tautinių vardų plitimą. Ir mano mama pati yra Ramunėlė, jos sesuo buvo Deimantė, o brolis Vaidevutis. Tai aš manau, kad visa šita vardų tradicija atkeliauja iš mano mamos šeimos. Tėvo šeima, ta prasme, buvo tokia labiau klasikinė, griežtesnė. Ir pradėjau apie vardus, kai eidavau su mama, visi sakydavo, kad aš labai panaši į mamą. Kai eidavau su tėvu, visi sakydavo, kad aš labai panaši į tėvą. Tai gal jie tarpusavį panašus, irgi žiūrint į jų vestuvinę nuotrauką, atrodytų, kad tikrai. Ir matyt, kad perėmiau tiek mamos, tiek tėvo išorės bruožus ir tam tikras charakterio savybės. Kalbant apie pomėgius, vertybės, apie žinias, tai jie buvo labai artimi, ta prasme, kad buvo gamtininkai, abu dirbo tame pačiame botanikos institute. Tėvas mikrobiologas, mama, šiuo atveju mama klasikinė labiau, nes ji buvo botanikė ir dirbo tais laikais vadinusi floros ir geobotanikos sektorius. Ji domėjosi, tyrė pirmiausiai Lietuvos augaliją, Lietuvos florą. Leisdavom laiką su abiem, turiu menį mane ir brolį. Atostogų tėvai turėjo labai nedaug, tikrai buvo labai mylintis darbą, savo profesiją žmonės. Atostogaudavo pakaitomis, beveik neprisimenu tokių kelionių, kuriuose būtumėm buvę visi keturi. Mama stengdavosi imti atostogas kitų laikų negu tėvas, tik tai tiek, kad jos atostogų laiką sąlygojo ir jos darbas. Vasara pats intensyviausias darbo laikotarpis, taigi jie atostogaudavo dažniausiai ankstyvą rudenį, paskiau, kai jau, žinoma, lankė mokyklą, tai to negalėjo daryti. Visaip stengdavosi iškirpti tas dvi savaitės, kad praleistų jas kartu su mumis. Na ir atostogų dalį sudarė ekspedicijos. Važiuodavome ekspediciją su mama, važiuodavome ekspediciją su tėvu. Išmokom statyti palapines, miegodavom ant pripučiamų čiužinių miegmaišiuose. Su tėvu būdavo labai įdomu, nes plaukdavom į Kuršių marias, paskiau prisidėjo dar Drūkšių ežeras. Reiškia, plaukimai, vandens sportas, nes Drūkšiuose jie pamėgo važinėtis vandens slidėmis. Tam ežere buvo leidžiama plaukioti kateriais, motoriniais laivais. Na, aišku, kad mūsų paauglystėj tai buvo labai svarbu ir įdomu. Bet paskiau visi šitie dalykai nutolo. Galbūt liko susidomėjimas iš tėvo, sakyčiau, gal susidomėjimas na, tų profesinių žinių populiarinimų. Man tai artima, suprantama, jam tai buvo labai svarbu. Augom tarp mokslo populiarinimo literatūros, žiūrėdavom kartu su tėvais televiziją, aišku, pirmiausiai Rusijos, Sovietų Sąjungos televiziją, bet kiek atsimenu, tai buvo tikrai labai nebloga laida, kurią vedė profesorius fizikas, tikrai, sakyčiau, tarptautinės garso mokslininkas fizikas profesorius Kapica. Ir dabartiniu mano supratimu tai buvo gana aukšto lygio. Mokslo populiarinimo laidos, tėvas dar jas papildomai komentuodavo, aiškindavo ir bent jau įspūdis, nežinau, kiek žinių man liko iš to laiko, bet įspūdis, kad tai yra na, svarbi veiklos rytis, plečianti akiratį, didinanti žinojimą, tai tas įspūdis išliko iki šiol. Gerai, gal dabar tada grįžkime į pradžią, o koks jūsų tėčio profesinis kelias, iš kur jisai atėjo? Ar jūs kaip vaikai žinojot jo tėviškę, ar tiesiog tai buvo svarbu šeimoje? Na tai irgi, būdama paauglė, jaučiausi truputėlį keistai. Mes neturėjom kaimo. Na, mamos šeima tai buvo represuota šeima, daug
žuvusių netgi, nužudytų giminių. Kita dalis persikėlė į miestus ir bendraudavom su giminaičiais miestiečiais. Tėvo giminė irgi buvo labai išblaškyta. Dalis giminės atsidūrė Peterburge, paskui jau liko tam Leningrade ir tėvas bendravo su savo pusėserėm, bet mes su jom susipažinom jau turbūt, kad sovietmečio pabaigoje visiškai prieš pat nepriklausomybę. Tai buvo kažkokia tokia esanti ir nesanti giminės dalis. Turėjom tėvo tetą Bronę, kuri gyveno Kuršėnuose ir mums atsiųsdavo jos virtos vyšnio gienės. Tai čia turbūt vienintelis sąlytis su, na, va, tokia labiau kaimiška lietuviško gyvenimo puse. Tėvo tėvas, senelis gyveno su mumis. Mama mirė 42 metais nuo plaučių uždegimo. Tais laikais nebuvo būdo išgydyti sunkesnę plaučių uždegimo formą. Tėvo broliai persikėlė į Vilnių, taip kad... Mes buvom tokia miestiška šeima. Na, tėvas gimęs Šiauliuose, bet šeima, sakyčiau, blaškėsi, nes senelis irgi buvo išvažiavęs į Sankt Peterburgą. Jo didelę prisiminimų dalį sudarė to miesto įspūdžiai. Paskiau grįžo į Lietuvą, įsikūrė Šiauliuose, kurį laiką nuomavosi Lieporių dvarą. Bet ką jis ten veikė, nelabai žinau, nes kiek su juo kalbėdavau, tikrai apie žemės ūkį išmanė menkai. Tai ką reiškia būti inteligentu sovietmečiu? Aišku, kad tai buvo kebli situacija, ta prasme, kad mano tėvas tai pirmoji pokario universiteto studentų karta. Jis mokėsi pas nepriklausomos Lietuvos laikų profesorius, smetoniškus profesorius, baigusius mokslus užsienyje. Tiesiogiai perėmė iš jų ir profesinės žinias, ir na, tuos prisiminimų fragmentus, kažkokius gyvenimo būdo elementus. Bendravo tikrai artimai ir su profesoriumi Dagiu, ir profesoriumi Minkevičiu, profesorė Kevičaitė Ivanauskienė. Aš juos visus atsimenu iš savo vaikystės. Tas privataus ir profesinio gyvenimo laukas tada kažkaip tai buvo labiau persipinę negu mūsų dienomis. Kai tėvas baigė studijas, jų grupė buvo labai maža, kas šiais laikais gamtos mokslams neįprasta. Ir tėvas buvo vienintelis vaikinas, vyriškis, visos kitos merginos. Vėlgi kalbam apie tokią... dar gerokai patriarchalinė visuomenė. Aišku, kad tų specialistų tolesnį likimą lėmusių žmonių žvilgsnį pirmiausiai krypo į tėvą mano, kaip vaikina. Turbūt ir profesinių gabumų jam užteko. Ir tėvas dar studijuodamas pradeda dirbti universitete. Keletą metų dirba gamtos fakultete. Paskiau, vėlgi apie aplinkybės smulkiau negaliu papasakoti, bet jisai perėmė iš profesoriaus Ivanausko biologijos institutą. Vadovauja tam institutui ir iš jo padaromi du institutai – zoologijos ir botanikos. Tai, aš manau, jaunam žmogui tai buvo labai didelis iššūkis. Ir tikrai reikalavo, na, visokiausių įgūdžių, visokiausių gebėjimų. Greit prisideda ta tėvo aistra profesinių žinių sklaidai. Jisai tampa naujai kurto žurnalo Mokslas ir gyvenimas pirmuoju redaktoriumi. Ir tas žurnalas tikrai liko jo gyvenimo didžioji meilė. Jaudinosi dėl žurnalo turinio, žurnalo likimo, jau nebedirbdamas redakcijoje, buvo redkolegijos nariu. Ir tikrai prisimenu, kad kiekvienas naujas numeris buvo įvykis jo gyvenime ir mes visi ten sukišdavom nosis, žiūrėdavom, kas tame moksle ir gyvenime. Jis mielai dalyvaudavo redkolegijos posėdžiuose ir tai buvo kaip savotiškas klubas. Ta tokia klubinė kultūra jisai labai irgi mėgo. Ir jo klubai buvo Mokslo ir gyvenimo redkolegija, žurnalo Mūsų gamta redkolegijos posėdžiai. Na, o jau išėjęs į pensiją, jisai tapo tokios veiklios ilgamžystės akademijos nariu. Eidavo į tos akademijos posėdžius ir pasirengimai tiems posėdžiams vykdavo įvairiuose Vilniaus centro kavinėse. Tai man irgi... Sakyčiau, atsivėrė tokia gana netikėta tėvo asmenybės pusė. Jam patiko tas va, nenaminis ir ne visai profesinis gyvenimas viešuose miesto erdvėse. Sovietmečiu tai buvo nelabai manoma, nes jeigu kavinės, restoranai, tai buvo jau alkoholis, jau buvo kažkokie tai bohemiški sambūriai ir šitie dalykai mano abiem tėvam buvo gana svetimi. Mokslo ir gyvenimo žurnalas, tai čia kažkoks fenomenas ištisoms kartoms. Kaip pavyko, iš kur tų idėjų ir tikrai jisai, nu, unikalus tas žurnalas buvo?
Tai pastangų gal reikėjo? Na, kai jis atsirado, manęs dar net nebuvo. Čia viskas įvyko iki mano gimimo. Jau mačiau kitą gyvenimą po tėvo redaktoriavimo, bet, kaip minėjau, jisai labai sekė mokslo žinių sklaidą, kaip tas daroma, kaip tie dalykai vyksta kitur. Namie visada būdavo didžiausio šusnis žurnalų. Pirmiausiai, tai, sakyčiau, tokios geografinės erdvės plėtimas, žurnalas Vakarų Svieta, aplink pasaulį, rusų kalba. Aš jo neskaitydavau, aš vartydavau iliustracijas, bet pamenu tą įspūdį, kad iš tikrųjų horizontas plėtėsi. Tėvas atidžiai skaitydavo storą, didelį, mano supratimu, tikrai tokį netgi sunkės svorio turinio žurnalą Nauka į žizinį, mokslas ir gyvenimas rusų kalba. Ir prenumeravo, dabar net nežinau, nuo kada pradėta leisti, bet na tokį kitokios kultūros sluoksnį reprezentuojantį žurnalą Znanie Sila, žinios jėga. Tai čia aš iš savo profesinės srities galėčiau pasakyti. Tame žurnale telkėsi dailininkų avangardistų židinys ir tas žurnalas yra svarbus kalbant apie dizaino istoriją. Tai turbūt mano tėvui šitie dalykai nebuvo labai aktualūs, bet žurnalas buvo tiesiog kitokios dvasios ir kitokios išvaizdos leidinys. Na ir kai tik tai galėdavo, nes galimybės buvo ribotos, tėvai prenumeruodavo vadinamo socialistinio lagerio komunistinės įtakos zonos, bet užsienio šalių leidinius, tiek Rytų Vokietijos, tiek Lenkijos, tiek Vengrijos netgi, nors tų vengriškų žurnalų niekas paskaityti negalėjo, bet tikrai buvo svarbus dizainas, svarbios iliustracijos, svarbus turinys, kurį buvo galima suprasti iš vizualo, žurnalo vizualo. Ir tais leidiniais buvo dalyjamas su draugais, su kolegom, jie buvo aptarinėjami. Manau, kad mokslo ir gyvenimo ir išvaizda, ir turinį tie dalykai veikia. Jūsų tėtis daug dirbo ir aplinkosaugos srityje. Kaip tos idėjos atrodė sovietmečiu? Ar tai buvo kažkokia naujovė, ar neaktuali naujovė? Manau, kad tai buvo naujovė, bet aišku, kad jie susidurdavo su didžiuliu pasipriešinimu. Ta visa planinė ekonomika, siekis išspausti iš gamtos resursų viską, kas įmanoma. Na, tokie brutalūs Lietuvos ir peizažo keitimo būdai, pavyzdžiui, melioracijos vajus. Tie dalykai mano tėvui jo bendraminčiams atrodė taisytini, tvarkytini, bet iš kalbų namuose suprantu, kad dažniausiai tekdavo atsidurti aklina nesupratimo sieną. Ir tos gamtos apsaugos organizacijos, tiek gamtos apsaugos komitetas vadovaujamas Bergo, tiek tėvo kūdikis gamtos apsaugos draugija, man atrodo, kad kai kam atrodė trupučiuką marginalinės, juokingos, formalios. Reikėjo tokių organizacijų pagal tą visą sovietinės nomenklatūros planą, bet realiai jos neturėjo didelio svorio visuomenės gyvenime ir gamtosaugininkų balsas buvo labai retai girdimas. Galiausiai mes ir dabar matom, kiek problemų kyla dėl medžių kirtimo, dėl miškų kirtimo, dėl įvairiausių užterštumo problemų. Iš dalies va, tą tokį marginalizavimą turbūt kompensavo tėvo darbas, tai yra užsakymai, valstybiniai užsakymai tirpinėti Kuršių marės, bet aišku, tie tyrimai, ką jie tik tai parodydavo, kad Kuršių marės teršiamos vis labiau ir labiau, kad situacija gamtosauginė, ta situacija, ekologinė situacija mariose vis blogėja ir blogėja. Ir aišku, kad na, tai keldavo daug rūpesčių, daug problemų, atėmė daug sveikatos. Šis interviu proginis rudenį šimtmetis jūsų tėčiui. Galbūt ta proga peržiūrėt jo archyvus, knygas ir kodėl sugalvojate atiduoti Vrublevskių bibliotekai saugoti tą palikimą ir kaip jums sekėsi atrinkti tą medžiagą? Archyvą biblioteką atidavinėjom dalimis, nes su viskuo galim iš kartaip atsisveikinti, bet kai tėvas mirė ir kai aš pradėjau versti jo popierius, tai pamačiau, kad ten yra daug labai vertingų dalykų, kurie tuo metu, kai tėvas juos dėjo į stalčius, turbūt turėjo tik tai formalaus dokumento vertę. Draugijų, organizacijų pažymėjimai, kai kurie jau ten ir pasibaigęs laikas tų pažymėjimų, galbūt jeigu tėvas būtų buvęs didesnis pedantas, tvarkingesnis, jisai būtų ir išmetęs tuos dokumentus, bet savo atradimais pasidalinau su kolega Ernestu Parulskiu, kuris labai atidžiai ir įvairiapusiškai tyrinėja sovietmečio epochą, abu nusprendėm, kad čia ir dizaino istorija, ir tų organizacijų, kartais labai keistų organizacijų istorija, liudijimai, kurie gal dabar ne visi yra aktualūs, bet jų vertė akumuliuojasi. Tai iš tikrųjų yra tokie mikrodokumentai, kurie liudys epochą,
kurią mums taps vis labiau sunku suprasti. Nes net tarp manęs ir mano tėvo yra didžiulis skirtumas, kalbant apie požiūrį į tą gyvenamąjį laiką. Jis vienai paaiškino savo epochą, aš ją kitaip supratau ir suprantu, bet dabar vis labiau norisi matyti visumą, apriepti tą visumą. Ir tikiu, kad tėvo archyvas ir biblioteka padės tos dalykus suprasti. Nes aišku, kad ne viskas išliko, bet kai kurie fragmentai jau dabar aš galėčiau ginčyti su sovietmečio interpretuotojais, pasitelkdama būtent savo tėvo archyvą ir sakydama, kad ne, buvo ne visiškai taip. Ir leidinių, kurie atkeliaudavo iš vakarų ir buvo žinomi mūsų mokslininkam, yra kelionių liudijimai, kurie sako, jog tie žmonės nebuvo taip jau visiškai aklinai uždaryti, kad kažkokių tai žinių fragmentai juos pasiekdavo ir tai veikia ir jų profesinę veiklą, ir jų požiūrį į tikrovę. Gal nesusikaupė kritinė masė, kalbant ir apie socialinius pokyčius, politiką ir apie mokslą. Aišku, kad tos informacijos reikėjo žymiai daugiau. Problema buvo, jeigu kalbam apie gamtos mokslus, technologijos, medžiagos, humanitarams vienaip, o kai nėra laboratorijų, nėra aparatūros, tai tada jau, aišku, situacija visiškai kitokia. Jūs atsinešėte pokalbį nuotraukas, kurios jau yra daugiau iš šeimos gyvenimo akimirkų. Ne tik, kaip tik tos nuotraukos liudija, kaip smarkiai mano tėvo asmeninis gyvenimas buvo persipynęs su jo profesiniu gyvenimu. Gal vieną kitą nuotrauką galėtumėt pakomentuoti? Yra tikrai labai nedaug, bet nuotraukų iš tėvo vaikystės, iš laikotarpio iki antro pasaulinio karo. Ir tose nuotraukose gerai matosi, kad iš tikrųjų jų giminė buvo miestelių ir miestų žmonės. Nepasakiau prieš tai, bet tarp tokių, ne pačių artimiausių, bet gan artimų tėvo giminių buvo daug geležinkelio darbuotojų. Ir kaip tik vat, ir teta Bronė iš Kuršėnų, ir giminės atšaka įsikūrusi Radviliškyje buvo vat, tie geležinkelininkai, dirbę geležinkelyje dar iki pirmo pasaulinio karo. Reiškia, tai buvo tokie dinastiniai geležinkelininkai. Ir kiek pamenu, tai tie žmonės, jie buvo kelionių žmonės, ta prasme, kad jiems norėjosi platesnio pasaulio ir jie iš tikrųjų stengdavosi, kadangi po antro pasaulinio karo, iškieta mūsų kelionių erdvė buvo gana ribota, bet visada klausydavosi įspūdžių iš kelionių į Rygą, iš kelionių Leningradą, jie nenusėdėdavo Radviliškyje ir Kuršėnuose. Visą laiką reikėdavo lankytis dar kažkur tai šiek tiek toliau. Ir tėvas irgi turėjo tą kelionių aistrą. Jam pasisekė dėl to, kad eidamas savo pareigas, jisai turėjo galimybę pasivažinėti tiek po Sovietiją, tiek išvažiuoti į kitas šalis, ne vien tik tai sovietų įtakos zonos valstybės, bet ir toliau visai mūsų šeimai ir tėvo draugam įvykis buvo jo kelionė. 1970-aisiais jisai važiavo į Tarptautinį botanikų kongresą Sietle. Tai žinoma, kad paskiau mano karta, jūsų karta turbūt gerai prisimena skaidrių fenomeną. Buvo fotografuojamos spalvotos skaidrės ir paskui vykdavo tų skaidrių peržiūrų vakarai, tai aš tiesiog negalėčiau suskaičiuoti, kiek tos kelionės skaidrių peržiūrų vakarų surengė mūsų šeima. Paskui tėvas, kai jau visi išmoko tą jo pasakojimą, skolindavo savo skaidrės ir jau be jo pasakojimo kažkas perpasakodavo, reiškia, bendradarbiai žiūrėdavo, susėdė, kaip ta Amerika atrodo. Šitą kelionę tėvo kolegom buvo ypatinga tuo, kad lydimasis renginys buvo pasivažinėjimas po nacionalinius parkus, Jungtinių Amerikos valstijų nacionalinius parkus, tai aišku, kad ir šiais laikais įspūdinga. Ir šiais laikais tikrai darytų įspūdį. Dar nuotraukose netgi užfiksuota technologinių sprendimų. Laboratorijos, to meto laboratorijų įranga, tėvas su kolegėmis, Aldona Baranauskienė, Genutė Jankavičiūtė. Tai ne tik jo ilgametės bendradarbės mikrobiologijos laboratorijoje, hidrobiologijos laboratorijoje, bet ir daugelio straipsnių bendraautorės.
tų straipsnių, aš prisipažinsiu, neskaičiau, bet bibliografijoje matosi, kiek daug bendrų darbų buvo padaryta. Ir už šituos tyrimus, kaip tik vat, su šito mano minėtom kolegiam, tėvas gavo nacionalinę mokslo premiją šiandien, sakytumėm, tuomet ne respublikinę mokslo premiją. Bet kai galvoju apie darbus jo ir apdovanojimus, tai susimastau ir apie tai, kaip sunku komunikuoti mokslo istoriją. Tiek anų laikų, nes skaitydama tėvo bendradarbių prisiminimus, suprantu, kad buvo padaryta daug inovatyvių dalykų. Iš šiandieninių mokslo pozicijų tai archaika, bet tais laikais tai tiesiog radikaliai keitė Lietuvos mokslo lauką. Kiek vertingi tie darbai ir atradimai, aš nesu kompetentinga spręsti, bet manau, kad tie dalykai svarbus, nes buvo žengtas pirmas žingsnis į tai, kuo mes šiandien didžiuojamės. Kalbant ir apie Lietuvos genetiką, ir apie Lietuvos fiziką, ir apie Lietuvos biochemiją ypatingai. Nes tėvo vadovaujama institucija, kiek supratau iš jo kolegų pasakojimų, kaip tik ir buvo viena iš pradininkių šitų naujų mokslo krypčių. Bet net ir šiandien mes nelabai daug ką žinome apie Lietuvos mokslo pasiekimus, jeigu tai nėra stovėjimas ant Nobelio premijos lenkščio arba į verslą pereinantis moksliniai atradimai. Aš tikrųjų, Giedre, jūs kalbate apie dailės istoriją, kuriate parodas, interviu tomis temomis, o apie tėtį kaip kalbėti sudėtingiau? Apie tėtį, aišku, kad sudėtinga kalbėti, ypatingai, kad man norėtųsi daugiau papasakoti ir tokių asmeninių dalykų, bet kalbėdami apie savo tėvą, aš labai sunkiai susirantuoju, kur yra ta riba, kas gali būti įdomu kitiems žmonėms, o kas jau yra grinai mano privatus asmeniniai prisiminimai. Nes man svarbu viskas, man svarbu tos mūsų bendros kelionės, man svarbu tai, kad jisai buvo sportiškas žmogus ir išmokė mūsų brolių slidinėti, jis išmokė mane važinėtis ir vandens slidėm, ir lyguminėm slidėm. Jis tikrai rasdavo laiko sekmadieniais, mes keliaudavom į Vingio parką dar, kai buvom maži vaikai, ir pradžioje važinėdavome su robutėm, kurias jausiai. Paskiau keliaudavom, gyvenom pradžioje Lenino prospekte, dabartiniam Gedimino prospekte, ten tam vadinamą mokslininkų name, ne tam stalininiam su špiliu, bet šalia nacionalinės bibliotekos, tuometinės respublikinės bibliotekos, paskui persikeliam į Žvėryną. Bet nebuvo pėsčiųjų tilto, taip kad reikėdavo irgi tokį lankstą daryti. Vis tiek Vingio parkas buvo mūsų tai jau sekmadienių ir sporto erdvė. Ir vat, tarp šitų nuotraukų, kurias atsinešiau, netgi yra viena nuotrauka užfiksavusi pikniką Vingio parke, bet įtariu, kad fotografavo mama tame piknike. Tėvas čia su mumis pievutėje, bet paratą laiko mama. Tai vienas iš nedaugelio kartų, kai iškilavom keturiese. Iš tikrųjų, o kuo labiau tas laikas tolsta, koks tėčio paveikslas labiau ryškėja ir kas labiau nueina į paraštes, ar kaip mokslininkas, ar kaip šeimos žmogus. Kai aš buvau paauglė, tai netruko konfliktų, tada tikrai daug kas labai išsiskyrė ir politiniai dalykai, man ta politika buvo labai svarbi, tėvas tramdė mano susidomėjimą. Jam nepatiko, aišku, čia visiškai natūralu tėvų ir vaikų konfliktas ir kai kurie mano draugai ir mano muzikiniai skoniai. Daug kas, nors prie kai kurių muzikinių skonių pats prisidėjo. Tikrai buvo labai smalsus, stengėsi visai plavintis. Viena iš jo aistrų buvo anglų kalba. Pradėjo savarankiškai mokytis anglų kalbos ir vienas iš šaltinių buvo toks lenkų žurnalas, buvo Mozaika Angelska ir Mala Mozaika Angelska. Prie to nedidelio žurnaliuko, tarp kitko visai neblogo, būdavo kartais pridedamos tokios plastikinės lankščios plokštelės, tame tarpe, pavyzdžiui, su Bitlų muzika. Mano mama buvo tikra melomanė, žavėjosi labai muzika, mokėsi skambinti fortepijonu, neblogai grojo, baigė tą Tallat Kelpšos aukštesnę muzikos mokyklą. Na ir aišku, kad labai norėjo, kad tos muzikos ir mes su broliu mokytumės, mes tėvas konjako butelį su kažkokiu tai rusų kariškiu iškeitė į pianiną, aiškiai trofėjinį, iš mažosios Lietuvos, iš rytų Prūsijos atgabentą, su trūkusia deka, bet labai gražu. Na ir pradžioje mes, aišku, ten grodavom gamas ir černietudus su broliu, o paskiau jau pagal tas lankščiasias
plokšteles, dar tiesa ir gaidos būdavo pridėtos ir žodžiai, jau pradėjom groti su mano klasės draugėm bitlų dainas ir dainuoti. Na, tai bitlus dar tėvas šiek tiek toleravo, bet kai atsirado tokia radikalesnė muzika, tai tada tikrai sunkiai mums sekdavo susitarti. Na, paskui tėvai, aišku, bandydavo neleisti man grįžti vėlai namo. Norėjo žinot, kur aš einu, bet neužteko jiems laiko kontroliuoti mano trajektorijas. Taip kad, na, kurį laiką gyvenom gana įtemptai. Bet paskui kažkaip tie dalykai pasidarė nebesvarbus. Nu, profesinis pasirinkimas jūsų turbūt džiugino tėvus. Tėvai, tiesiog jie, reiškia, jie norėjo, kad mes su broliu rastumėm savo kelią gyvenime ir per daug nesikišo į to kelio ieškojimus. Bet na, turbūt paskutinius 20 tėvo gyvenimo metų mes jau iš tikrųjų kažkaip labai su jo sutarėm, suartėjom. Man pasidarė įdomu, ką jis galvoja. Rasdavom bendros kalbos ne apie profesinius dalykus. Ir tikrai labai branginu tas valandas, tuos prisiminimus. Ir tikrai galiu sakyti, kad tas vat, vėlyvasis tėvo gyvenimo laikotarpis, šiandien, kai aš jau suprantu, kiek pastangų jam reikėjo įdėti, kad netrukdytų na, vis labiau ribojančios fizinės galimybės, liūdnos mintis, kurios į gyvenimo pabaigą visus įmakamoti, jis niekad neleisdavo šito pajusti. Visada būdavo labai optimistiškai nusiteikęs, labai tvarkydavosi, labai stengdavosi neužkrauti savo problemų, savo rūpešių, savo blogos savijautos. Ir šitie dalykai tikrai man vis labiau ir labiau daro įspūdį. Ačiū, Giedrė, už jūsų laiką, už šitą interviu ir kad jūs pasitikit biblioteką, atiduodama palikimą. Vrublevskių biblioteka tikrai visą laiką buvo labai svarbi mums visiems ir prieš stodama į tuometinį LSSR valstybinį dailės institutą ruošiausi būtent Vrublevskių bibliotekoje, tuometinį mokslo akademijos bibliotekoje, ten skaičiau knygas ir na, tikrai mums visiems tai yra labai labai svarbi vieta, už tai mes nusprendėm tėvo biblioteką ir archyvą patikėti būtent šiai institucijai. Ačiū Jums labai.